štai ir išaušo 7-oji kelionės diena 2014-ųjų Liepos 31-oji. Atrodo, vieta, kur mes apsistojom iš ryto. Va, matosi tiltas naujas ir restauruotas senas per Pujas upę. Akmeninis arkinis tiltas per Kujos upę. Tai yra Latvijos pramoninio paveldo fonde, jis minimas kaip žemės kelio mūrinis tiltas per Kują. Ištisinės akmens tiltas suplytas skliautams, tiltas kerta upės vagą kampu, todėl turi masyvę riedulio kranto sieną. Mūro tiltas per Kujos upę buvo pastatytas 19 amžiuje, caro laikais. Toks tiltas su unikaliai suprojektuota konstrukcija datuojamas kaip vienintelis Latvijoje išsaugęs savo pradinę formą. 20 amžiaus, 19 amžiaus pradžioje taip pat žinomas kaip liko tiltas, nes arkinės tilto konstrukcija per upę nėra tiesi, bet sudaro 10-15 metrų ilgio apskritimą. Ankstesniais laikais šis tiltas taip pat tarnavo kaip perėja per Kują upę, nes čia buvo pagrindinis kelias Madona Gulbenė. Tiltų valstybinė inspekcija vertina kaip ypač vertingą kultūros paminklą. Pasak pasakojimo, kai 1941 sovietų armija atsitraukė, trys automobiliai sudužo iš tilto į upę, nes vairuotojai nepastebėjo tilto posūkio ir važiavo tiesiai. 2007 metais buvo numatyta sukurti akmeninio arkos tilto rekonstravimo projektą. Cesvainės savivaldybė atliko riedulio kranto įtvirtinimo sienos atkūrimą. Taigi nukeliavom nuo Cesvainės link Gulbenės, po to nuo Gulbenės link Alūksnės ir apsistojom prie ežero netoli Alūksnės nuo Gulbenės iki Alūksnės yra siaurukas, neteko išbandyti. Daugiau kaip ir kadrų nebuvo, nes sugedo fotikas po kažkelinto kritimo. Tai daugiau va šioje kelionėje nuotraukų nelabai ir bus, tiksliau jų nebus. Atvykus į stovyklavietę prasidėjo šiokie tokie remontai. Reikėjo geriau pritvirtinti bagažinę. Tai tiesiog viena namukė buvo palikti, kaip tik buvo remontuojamas ir radau drėlę, tai kaip ir pasiskolinau, bei reikėjo tiesinti galinį ratą, tai aš jau vieną iš kelionės dalyvių komentarijos, kad patiesinti kažkiek, tai va. Daugiau tiesiog džiaugiamės gražią aplinką.